Na kovę mes šiandien, tai kaip aš įsivaizduoju, kad turi komanda kautis. Pagaliau pradėjom gintis. Pagaliau panašu, kad truputį suprantam, kokie mūsų tikslai gynybo ir kaip tai daryti. Ir pabiškutį jau įvykdom tas detalės, kurios labai svarbios yra. Bet sakyčiau, kad neleido šiandien iškovot pergalės, vadinkim taip. Tokios detalės, kur tiesiog trūksta kokybės kai kuriuose dalykuose labai stipriai. Užtvarų kokybė, pavyzdžiui, perdavimų kokybė. Tokie dalykai, kur truputį dar vaikiškumas kiša koja, bet kita vertus mes ir neturėjom laiko ant to dar padirbėti, kadangi praktiškai esame naujai besiformuojanti komanda. Ir dabar rungtynės po rungtynių eina, mes beveik neturim treniruočių, labai nedaug, kažką bandom, bet kadangi beveik viską akcentavom, visą laiką skyrėm gynybai, praktiškai, atvirai pasakysiu, beveik nieko dar nedarėm polime. Tai dėl to dar kartais trūksta tiesiog įvairesnės taktikos išpildymo, nes kai kurie dalykai vieną parodyti neužtenka. Tai tiek. Bet šiaip labai esu patenkintas vyrų kova šiandien ir sveikinu juos su tuo. Tarvydą čia, kaip suprantu, į ugnį metėt, ne? Jis realiai, mačiau, net marškinėliai neparuošti su jo pavardės. Jis vakar vakare atvažiavo, pasisveikino mes ir metėm jį. Turėjo trefkiais nors vieną? Jo, biškutį pasivaikščiam vakar. Aha. Bet tai, kad jisai kažką duos komandai, jau dabar matosi, ne? Pirmiausiai raumenys. Kaip čia sako rusiškai, ir kanių jasna. Da. Nu, kalbant apie tą kovingumą, tai Vilys irgi kaip ant... Nežinau, ant žaryjų šiandien buvo. Domas yra kareivis. Ir vienintelis būdas mum pasiekti savo tikslus ir, kaip sakyti, atneš šventę į mūsų kiemą ir pradėti iškovoti pergalės yra mūsų visi 12 turi būti kariai. Jeigu mes nekariausim, tai mums šansų nedaug. Kaip šitą Jokmina tiek laiko ant suolo laikė šį sezoną? Neregistruodavo rungtynėms. Suradot kalbą iš kart su juo? Ankstesnis treneris nerado? Galit pakomentuoti šitą situaciją? Sunku man pakomentuoti, nežinau visų detalių. Sunku pakomentuoti. Nežinai, nenoriu, nes tikrai nežinau tiesos. Tai dabar ką besakysiu, tai bus spėlionės tik tais. Išvaikėt čia nemažą dalį komandos, išvažiavo du legionieriai, Osbornas, Vašingtonas, taip pat nebeliko Metrikio ir Adomavičiaus. Gedraitis tik tai šiaip negalėjo. Karolis turbūt jo pagydėm truputį traumą. Jo, tai turbūt, kad tai negalutinė sudėtis, kiek dar įsivaizduoti reikės naujokų. Jeigu galima juos, jeigu turite iš ko pasimti. Faktas, kad pakeisim išvykusių žaidėjus. Dabar labai aktyviai, ieškom atvirai pasakysiu, nuo kompiuterio nenulipu. Turbūt į dieną tarp 8 ir 10 valandų prasižiūriu į ekraną. Tai tikrai labai stipriai dirbam to klausimu ir tikimės, kad pavyks sustiprėti. Tai čia kokių 3 žaidėjų reikia dar, ne, dabar skaičiuojant? Nu, žiūrėsim laikas parodyti. Ir legionierius pirksite, ne, ar labiau lietuvių žiūrite? Na, žinot, kaip lietuvis yra, tu lietuvių nelabai yra. Aš tikrai būčiau už lietuvius, bet nelabai jų be kontraktų rasi. Pats atėjot iš nacionalinės lygos šį sezoną, tai gal yra potencialo ten ir krepšinių kokių paimti tokių ribinių LKL pajėgumo? Faktas, kad ten yra jų. Bet Domantas, jisai Vilysis turėjo sutartį išėjimą, dėl to išpirka vadinama, ne? Kaip ir aš. Tai yra sportinis principas ir tai yra visiškai normalu. Tai gal Marijampolė ir supyko ant manęs už tai, bet aš manau, kad tai yra natūralus procesas, tai labiau, kad sutartis tai leidžia. Tai iš tikrųjų asmeniškumų čia tikrai nėra. Aš juos visus Marijampolėje labai myliu ir jie tą žino. Bet tiesiog kiti žaidėjai lygoje turi sutartis be išpirkų, tai dėl to nesinori, kaip sakyti, tokių dalykų daryti. Na, vakar nedarėm treniruotės po Žalgirio rungtynių, tai šiandieną norėjom, kad vaikinai išsibėgiotų. Spaudėm nuo pirmų minučių. Tą krūvį, kur norėjom, gavom. Plius laimėjom, kas mus tenkina, gal nedaug. Sakyčiau, kad Prienai gerai žaidė, žinom Prienų problemas.
įvyko daug pasikeitimų ir na, rezultatas mus tenkina. Pirmoji daly naudoja daug spaudimo vėl per visą aikštelę, antroji pusėje beveik ne, kaip čia taip nusprendėt? Na, kai kuriems žaidėjams reikėjo gauti, kaip minėjau, krūvą, nes mažiau gal žaidė su Žalgiriu. Taip jau gavosi. Varžovų komandai patys sakėt, buvo daug pasikeitimų. Kokios reakcijos tikėjotės iš varžovų ir ką pamatėt šiandien? Na, aišku, čia ne mūsų klubas ir ne man spręsti, bet aš manau, kad Prienus reikia gydyti ir treneris ėmėsi permainų, jisai mato problemas. Aš manau, kad permainos yra teisingos, nes žaidžia, sakysim, gal ant popers nesu tiek paėgiais žaidėjais, kaip iš tikrųjų yra, bet žaidžia geriau Prienai, kaunasi, to ir reikia. Na, kiek žinau, jie pakeis to žaidėjus, kurie nenorėjo žaisti ar nenorėjo kautis į žaidėjus, kurie ateis ir nori kovo dėl pergalių. Šiaip tai manau, kad gali tą komandą išgydyti. Na, aišku, mes pagavom jos ant tos, sakysim, žaidėjų kaitos. Na, kaip minėjau, mes sprendėm savo uždavinius, kažkokius tai naudojom derinukus, kuriuos mažiau naudojom su kitom komandom, pažiūrėjom, kaip tie derinukai veikia. Na, mums buvo naudingos šitas rungtynės. Šeštadienį laukia su Lietkabeliu rungtynės. Apie jas turbūt irgi jau šiek tiek galvojat, kiek šiandien dieną jūsų komandai Lietkabelis yra įveikiamas, turint omeny, kad forma gerėja, akivaizdžiai? Na, prieš rungtynę sunku kalbėti, žaidžiam išvyko į Lietkabelį, žaidžia solidžiai. Išlaikė, sakykime, pagrindą žaidėjo nuo pereito sezono. Gal kiek nesėkmingai Europos taurėje, bet žaidžia vis tiek gerai, gal to pergalių truputėlį mažiau turi. Na, aišku, bus sunku. Bet mes ruošiamės, kaip ir prieš visas komandas, žinom jų stipriasias, silpnasias pusės, pabandysim kovoti. Hugo Invernidzi riešas liktai sužeistas, ne? Kiek taip, mums truputėlį šiuo klausimu vėl nepasisekė, nes aš nežinau, kokia padėtis su Beručka, jis dabar žaidžia pas mūsų neblogai, yra vienas iš geresnių mūsų gynėjų, jis patyrė piršto traumą ir Hugo. Jis patyrė riešo traumą, nežinau kaip rimtai, bet jeigu mes neturėtume šitų dviejų žaidėjų, mums pasijaustų.